Kalbinu dar vieną nuostabią renginio programos dalyvę, šiais metais mus pakviesiančią į sijonuotą mankštą. Labas, Rūta. Sveika, Aiste. Rūta yra mano kolegė, bičiulė, nuostabi mergina, nuostabi mama, to pačiu šio laikinio šokio atlikėja, profesionali šokėja, šokio dėstytoja, judesio mankštų, kalanetikos treniruočių mokytoja. Sakyk, Rūta, o kokia treniruotė laukia mūsų šio renginio metu? Ar iš tiesų netrukdys mums tie irgi gražus sijonai? Treniruotė bus ypatingai moteriška ir skirta tik su sijonais. Todėl jie ne tik, kad netrukdys, bet bus viskas apie juos. Privalomas atributas. Taigi, ta treniruotė, judesio treniruotė su sijonais mums padės būti stipriom, laisvom ir moteriškom. Šiek tiek švelniom. Ar sunkus judesiai, ar mankšta tinka pažengusiams ir pradedantiesiams, būna visokių atsikalbinėjimų, matau, kad oi ne, aš negaliu, žinokit, man jau gal kažkas nesigaus, gal bus sudėtinga. Pirmiausia, tai yra mūsų pačių laisvė ir leidimas savo būti tokioms, kokios esame. Priimti savo kūną, priimti savo judesį ir daryti jį tokį, koks darosi. Amplitudė gali skirtis nuo didžiulės iki pačios mažiausios, taip kaip mes jaučiamės nuo momentu. Todėl visi atsikalbinėjimai yra atsikalbinėjimai savo, kad nesinori daryti, gali būti šiek tiek nepatogu, mums dažnai būna nepatogu daryti kažkieno kito siūlomo judesį, tačiau mes visada turime teisę padaryti ir prisijaukinti judesį taip, kaip norisi pačioms. Ir kadangi tai yra išskirtinė treniruotė, judesio treniruotė sijonuotai vasarai, todėl vienintelė taisyklė, kurią mes laikysimės, tai būti laisvoms ir interpretuoti judesį, kaip tik tais norėsit. Labai įdomu bus išbandyti ir patirti Rūtos judesius, kaip pasakyti, Rūtos receptą, kaip galima judėti ir pasipuošus į jomą, ne tik tai patogiamis tamprėmis, ar ne? Tai va, o ir išties ir pats šokis, ir pats renginys, jis yra dedikuotas moteriškumui, tai gražiai vasaros nuotaikai, būsenai. Ir, o kas tau yra moteriškumas? Kaip tau atrodo, kokia ta žinutė turėtų skrysti? Ar kurią mes kviečiamės į save? Kas tau yra moteriška moteris? Man šiuo metu man moteris yra kaip balta spalva, kuri savyje tarpina visas kitas spalvas. Man moteris yra lengva, kaip oras, tuo pačiu svari kaip žemė, karšta kaip ugnis. Ir rūpestinga kaip mama. Ir daug dalykų telpančių į vieną. Tokia vaivorykštė spalvinga. Tikrai taip, tai dėl to ir kiekviena mes galime pasirinkti, ką mes norime sužadinti, kurio metu. Ir toj pačioje mankštoje, toj pačioje treniruoti, nes iš tiesų judesi reikia treniruoti, mūsų kūnus reikia treniruoti ir padėti savo įeiti į vieną arba į kitą vaidmenį, kuris mums yra reikalingas tuo metu. Ir svarbiausia būti savimi ir atrasti savo judesį ir tuomet patirsim tą pilnatvę. Išgirsti save ir savo tą vidinį kalbėjimą, vidinį pojūtį, sako kūnas kalba, reikia išgirsti. Taip. Taip. O ir tikrai esam išbandę tas treniruotės ir judesio treniruotės, kuriuo metu vyksta kažkas tikrai originalaus, unikalaus, nepakartojama, galbūt būdinga būtent tai vienai, tai tavo nuotraukai, kitur sakai ir ne. Šiandien ir mes jaučiam tai. Galbūt kitą dieną norisi ir aktyvaus, kitą dieną norisi ir ramaus judesio, tai iš tiesų, kai turime progą leisti savo būti taip, kaip tu jautiesi dabar, manau, tai yra tas moteriškumas, ta prabanga jaustis moteriška, tai atliepti savo tą jausmą šiandien. Tai labai džiaugiuosi, Rūta, kad tu būsi. Džiaugiuosi, kad pakvietė, džiaugiuosi, kad galėsiu būti. Labai norisi tave rodyti. Rūta, iš tiesų, uždeganti ir užvedanti ir įtraukianti į savo veiklą, į savo treniruotes, į savo mankštas. Taigi labai abinas, kad tu ir kviečiame jūs pasimatyti. Birželio 8 dieną, penktą valandą, iš tikrųjų labai greitai, o už keletos dienų, po keletos dienelių. Matysim, tegu ne saulė danguje, laikome, kaip sakyt, kumščius už gerą orą, kad tik viskas mums pavyktų, aš net nebejoju, kad mums pavyks.
Taigi turėsim nuostabią programą, nuostabią laukti. Mankštą net nebejoju. Taip kad nebejokite ir jūs, netrasiai puoškimės ir susitikime. Pasimankštinkime, bandraukime, įsikvėpkime vieną kitos istorijų. Šiaip senu. Tai va, tom kart sakome iki pasimatymo. Pabūsime kartu. Mojuojame. Vieta. Iki greito malonaus pasimatymo. Tai natūraliai.